Sveiki gyvi 15 min žiūrovai. Šiandien mes pakalbėsime apie knygas. O kalbėsime apie knygas tą progą, kad jau antrus metus 15 min rengia geriausių metų knygų rinkimus. Ir būtent šiandien paskelbėme 4 penketukus. Tai yra tie penketukai, kuriuos išrinko skaitytojai. Ir šiandien juos, o taip pat ir visas literatūros tendencijas, tai kas yra būdinga šiems metams, aptarsime su viena iš komisijos narių, Jūrate Čerškutė. Labas, Jūrate. Sveikas, Audriu. Taigi, trumpai apie rinkimus iš pat pradžių. Rinkimai vyksta trimis etapais. Pirmiausia, 15 min sudaryta ekspertų komisija, ji atrenka geriausias tais metais išleistas knygas. Tiek lietuvių, tiek verstinės knygas, tiek grožinės, tiek negrožinės. Paskui skaitytojai atrenka iš šių knygų penketukus. Ir paskutinis etapas, būtent iš šių penketukų ekspertai išrenka geriausias jų nuomonės knygas. Taigi šiandien buvo paskelbti tie penketukai, kaip jau minėjau, na, o kitą penktadienį jau ekspertai paskelbs ir savo verdiktą. Na ir šiandien mes aptarsime, kas gi buvo būdinga šiais metais literatūrai, tiek verstiniai, tiek lietuvių. Ir galbūt nuo to ir pradėsime. Jūrate, gal yra kažkokios tendencijos, ką mes galėtume aptarti, kas buvo būdingiausi bruožai šiais metais? Tai gal aš norėčiau pradėti nuo lietuvių grožinės literatūros. Tai tendencija, man atrodo, yra amžina lietuvių literatūros. Tai yra, kad poezija pirmauja prieš prozą. Ir jeigu mes žiūrėtume į tą pirminį dešimtuką, kuris buvo pateiktas balsuot skaitytojams, tai poezijos knygų yra 6, prozos 4. Ir galutiniam penketuke tai irgi gražus toks pasiskirstimas 3-2. 3 poezijos, 3 prozos. Ir tas visada yra, net ir žiūrinti kūrybiškiausių knygų dvyliktukus, kuriuos renka Lietuvių literatūros ir tautosakos instituto mokslininkai, kad na taip, mes esam poetų tauta, jeigu galim tokį skambų šūkį pasakyti, ar ne, tai čia šita tendencija, jinai nekinta. Bet man yra įdomus kitas dalykas, kurį aš vadinu žandrinė migracija. Tai yra, kad du patys, man atrodo, vieni stipriausių lietuvių prozos balsų, pastarąjį dešimtmetį, Sigitas Parulskis ir Giedra Radvilavičiūtė, jie iš grožinės prozos kategorijos numigravo į negrožinės prozos kategoriją. Tiesa, labai šiaip sunku apibrėžti tą žanrą, nes tiek Giedros, tiek Parulskio knygos, jos galima būtų priskirti bet kuriai kategorijai iš tikrųjų, nes jos dalis būtent ten esančių kūrinių gali būti grožiniai skiriami, kiti yra negrožiniai. Tai toks yra kaip žanrų lydinys iš tikrųjų. Jo, ir jos iš tikrųjų yra balansuoja. Tarkim, pavyzdžiui, paimkim Sigito Parulskio knygą, ar ne? Pirmas ir svarbiausias mano supratimu knygos tekstas Stingstančio laiko kasyklos yra visiškai puikus grožinės literatūros kūrinys ir tai, na, man atrodo, kad tai galim traktuoti ir kaip tam tikras skyrių iš jo galbūt rašomo romano. Po to antra, trečia dalis yra tekstai, kuriuos jis publikavo žiniasklaidoje, tai yra esė, komentarai ir ten jau yra tai, kas galėtų būti tikrai negrožinė literatūra. Lygiai taip pat yra su Giedros Radvilavičiūtės, tarkim, pirmuoju ir mano manimu stipriausiu knygos skyriumi, knygoje tekstų persiekiamas, kur irgi yra jos tarsi recenzijos ir pasakojimai apie rašytojus, o po to jau prasideda mūsų socialinio gyvenimo kažkokia kritika, ar ne? Ir čia yra labai įdomu, aš labai bijau sakyti, kad mes štai turim tendenciją, prozininkai pereina į negrožinę. Laikas parodys, manau, mažiausiai kokio dešimtmečio reikia, kad mes pamatytume, bet su lietuvių eseistika ji visada buvo ant ribos. Mhm. Ir ilgą laiką buvo visą laiką grožiniai, nes tarkim, paimkim ir Giedros Radvilavičiūtės pirmasis knygas, tai ten yra klausimas, ar tai yra esė, ar tai yra novelė. Nes kas pasakoja, ar ne? Ar tai yra personažas, ar tai autorės yra kalbėjimas? Tai čia, man atrodo, viena iš tokių pakankamai ryškių tendencijų šių metų, tačiau, man atrodo, dar viena ryški tendencija, grįžau net negi tendencija, o vienas kūrinys, tai kalbam apie Martinenko, ar ne? Taip. Nes skaitytojai labai aiškiai prabalsavo už jį, nes tokios persvaros nebuvo nei vienoje kitoje kategorijoje. Ir akivaizdu, kad Martinenko turi labai stiprų balsą ir, man atrodo, jis labai aiškiai pataikė į tam tikras jausenas ir labai stipriai atliepė jaunimo, man atrodo, savijautą šiuo metu Lietuvoje, galbūt net ir galima kalbėti apie globalius kažkokius dalykus. Tačiau, pavyzdžiui, kitose rinkimuose metų knygos į Martinenko nėra. Tai toks klausimas ir būtų, ar tai iš tiesų yra, vėlgi galima kalbėti apie kažkokią dokumentą, apie tam tikras kažkokius tai dienoraštinius vos ne variantus ir kiek čia yra literatūros? Pradėsiu atsakyti nuo tavo klausimo iš kito galo. Nes dar noriu grįžti prie tų tendencijų ir pasakyti tokią kaip išnašą, kad kai mes kalbam apie lietuvių literatūrą,
jinai tikrai yra pakankamai maža. Mes esame mažo šalies literatūra. Ir kai mes kalbam apie tendencijas, tai kartais tendencija yra dvi knygos, ar ne, kaip Giedros Radvilavičiūtės ir Sigito Parulskio atveju. Tai čia ir Martynenko yra tam tikra prasme tendencija, nors jis yra vienas ir vienintelis toks. Ir jisai, aš visiškai pritarčiau tavo nuomonį, kad jis atliepia ir jis turi didžiulį ratą savo gerbėjų, grinai savo kartos lygmenį, kur aš jau truputėlį jaučiuosi per seną, nes nesusitapatinu, bet jeigu jis yra taip mėgstamas, reiškia, jisai kalba kažkokius bendrus dalykus, kurie rūpi to amžiaus žmonėms. Ir kita vertus irgi esminis klausimas, tai ten poezija ar proza. Tai ką jis ten rašo. Ir plus jis dar performina, nes iš esmės turbūt skaityti reikia jį, nu, skaityti ir žiūrėti, yra kaip jisai skaito. Tai čia irgi labai įdomus dalykas. Ir man labai atrodo, kad bus įdomus dalykas, kai jis išleis antrą knygą, kurią beje jau sakė, kad rašo, ir tada bus galima matyti, ar visgi kokie kryptimi jis eina ir ar išlaiko savo tų pačių ištikimų gerbėjų dėmesį ir toliau. Na, ir dar vienas dalykas, apie kurį iš karto norėjau pašnekėti, viena tokia knyga, kuri prieš kelis metus tikrai buvo labai ryškus akcentas lietuvių literatūroje, tai buvo Kmita ir jo knyga, Pietinė kronikas. Nuo to laiko, ir tuo metu buvo pradėta irgi kalbėti, galbūt atsirado jau tie autoriai, kurie kalbės apie gariūnmetį, kurie kalbės galbūt ir šiek tiek iš populiariosios literatūros tradicijų, nes, na, Kmita ir tada ir pavadino pop romaną savo knygą drąsiai. Tačiau šiais metais mes tokių kaip ir nelabai matome, ar ne, tarkim, tokios populiariosios literatūros knygų, na, Pušis, kuri juokiasi, tarkim. Tai čia yra grinai laikmečio prasme. Taip, būtent ir laikmečio. Ir galbūt ir žandrinio, kažkiek populiaresnio žandro, nes, vat, kaip ir pati minėjai, visgi mes esame, na, ta amžinoji lyrikų tauta. Tai aš kartais, žinai, jokauju, kai manęs kas paklausė apie šitų metų knygas, tai aš sakau du sakinius. Pirmas sakinys yra, kad lietuvių proza ir ypač geras romanas šiemet pasiėmė minutinę pertraukėlę ir atsisėdo ant atsarginių suolelio. O kitas sakinys yra apie tai, kad po Rimanto Kmitos Pietinio kronikos, tokio lygio ir masto skaitomo romano mes tikrai neturim. Taip. Tai vat aš kartais sakau, kur jūs parašykit kažką, bet taip yra. Ir aš nežinau, aš kažkaip labai, tam tikrą prasme laukiu, kad šitie metai baigsis, nes labai viliuosi, kad kitais metais mes turėsim kažkokį tikrai tokį populiarą romaną. Mhm. Na, ir man atrodo, kad dar vienas toks dalykas, apie kurį visą laiką kalba literatūros kritikai, mes nemokam juokauti. Tarkim, Kmita vėlgi išlaisvino, atrodo, tą juoką, ar ne? O kitas dalykas, mes nerašome populiariosios literatūros kūrinių. Tarkim, tas pats detektyvas, trileriai, pažiūrėjau, mes neturime iš tikrųjų labai daug, tarkim, na, galbūt vienas kitas pasirodo romanas iš tokios kategorijos, tačiau mes jų daug neturime. Ir aš prisimenu vieną tokią diskusiją, kuri buvo knygų mugė, ir tai buvo diskusija apie detektyvų autorius, ir dalyvavo autoriai ir ekspertai iš Islandijos, ir jie sakė irgi, na, pastaruoju metu Islandai pradėjo rašyti detektyvus, tačiau anksčiau jie nerašė tų detektyvų ir klausiau, kodėl, sakė, kad tiesiog literatūra pas juos yra rimtas reikalas, ir jeigu žmogus pradeda rašyti kažkokį romaną, tai jis jau rašys tokį, kuris jau bus, na, pateks, tarkim, gerai, jo niekas neskaitys, bet jis bus įvertinamas kaip rimtas rašytojas. Tai ar neskamba tai kažkur labai girdėti? Tai aš norėjau pasakyti, galbūt ir su lietuviais tas pats, nes, pavyzdžiui, jeigu žmogus išleis kažkokį detektyvą, na, jis bus galbūt apkaltintas, na, kad tu čia nori kažkokio pigaus populiarumo ar dar kažko, nors, tarkim, tai galbūt bus labai geras kūrinys. Čia yra, tu užduodi labai didelį klausimą, kurios svarstymui mes galim turėti atskirai mažiausiai tris laidas. Labai dažnai aš galvoju apie tai ir man susiveda daugybę dalykų į vieną tašką ir tą atsakymą, kodėl mes neturim. Visų pirma, kad taip pas mus vis dar rašytojai nori rašyti tą elitinę literatūrą, ar ne? Nors aš labai pritarčiau ir Reino Raudo minčiai, kurią jisai išsakė Mo muziejaus atidarime, kad neverta skirstyti elitinę, neelitinę, na, tai tiesiog yra gerai parašyta arba blogai parašyta literatūra, bet pas mus vis dar yra šitas skirstoma. Kitas dalykas, turbūt sovietmetis labai kažkaip galingai irgi pervažiavo per literatūros savyraidą, to tokius savaiminius procesus, kurie būtų galėję vykti, kad mes kažkaip vis neįsivažiuojam. Pažiūrėk, istorinis romanas realiai išauna su Kristinos Sabaliauskaitės Silvarerum 2008-aisiais. Tai nepriklausomybė paskelbta 90-aisiais, reikėjo 18 metų, kad kažkas įvyktų. Dėl detektyvų čia turbūt geriau pakomentuotų Ernestas Parulskis. Prieš kelerius metus aš jau Santaro šviesoje klausiau labai įdomų jo pranešimą. Ir man užstrigo mintis ten išsakyta, kad yra kažkoks atliktas tyrimas, kuris sako, kad šalyje detektyvinė literatūra pradeda klestėti tuomet, kai sumažėja nusikalstamumas. Čia yra kažkoks ryšys. Ar mums tai galioja, aš nežinau.
Kita vertus, galbūt aš galvoju dėl to, kodėl mes neturim kažkokių populiarių dalykų, tai vėlgi, kad esam įpratę, kaip amžinoji lyrikų tauta, rašyti apie savo patirtis. Jeigu tu rašai detektyvą, tu turi labai tiksliai konstruoti siužetą. Tarkim, Marius Burokas, vat, Kubiliaus premijos kalboje sakė, ar ne, kad jam irgi trūktų istorijų iš tarpukario apie detektyvinius, bet ten jau reikia atlikti tyrimą. Ten jau reikia kapstytis archyvose, kad būtų tikslu. Ir man kartais atrodo, dabar aišku, turbūt užsitrauksiu visų rašytojų pykti, kad jie šiek tiek pritingi tą daryti. Nes yra, žinai, paprasčiau atsisėsti ir pradėti, kaip sakė Hemingvėjus, kraujuoti prie rašomosios mašinėlės. Galų gale detektyvas yra gerai papasakota istorija. Taip. Galbūt mes... Be jokių lyrikų. Taip, ir galbūt mes nesame pripratę tiesiog gerai pasakoti istorijas, nes tai iš tikrųjų, va, Džonas Likare, ar ne, tarkim, neseniai išleista jo knyga lietuvių kalba, tai kam jie priskirsi, tai iš tikrųjų rimta literatūra, iš tikrųjų, ir nors parašyta šnipų romanas, daugam galbūt atrodo, kad tai galbūt kažkiek ir, na, netoks rimtas, kaip tarkime, ką gali būti Salmanas Rushdie, tačiau iš tikrųjų tai yra gerai sukaltas, gerai parašytas ir daugybė tyrimų jo paties patirčių apimantis romanas. Tai galima būtų kalbėti ir apie tai. Taip, na, ir mažą pasakysiu, taip, mes nemokam pasakoti įvykių. Mes pasakojam savo jausenas, kaip mes jaučiamės, kur mes einam, ką mes darom, bet rutuliot įvykį nuėjo, atnešė, parnešė, nužudė kažką, yra sudėtinga. Beje, grįžtant prie lietuvių negrožinės literatūros, buvo vienu metu labai didžiulė Vilniaus banga. Tiesiog visi, kas netingėjo, rašė apie Vilnių. Man atrodo, šiais metais jau šiek tiek atslūgo, nes, na, Darius Pocevičius yra paišleido naują knygą apie Vilnių, tačiau be abejo, jis tęsė savo kantrų tokį darbą. Ir enciklopedinį praktiškai. Enciklopedinį darbą, net sunku būtų patikėti, kad kažkas galėtų kitas padaryti, negu jisai šitą darbą. Tačiau knygų apie Vilnių mes per daug neturime šitame sąraše. Ar galime būtų paminėti, kad galbūt jo kažkiek slūgsta ta banga? Kažkiek slūksta, bet žiūrėk, mes didžiajam sąraše turim ir Aelitos Ambrulevičiūtės, Gintės Konstantinavičiūtės, Giedrės Polkaitės, Petkevičienės, Prabilė namai žydų gatvės kasdienybė, ar ne? Taip. Tai čia iš vis man atrodo, kad Aelita Ambrulevičiūtė pradėjo tą tokį atskirą žanrą istorinio pasakojimo Prabilė namai, kur ji paima gatvę ir pasakoja jos. Bet čia tęstinis projektas. Taip. Tai iš 10 knygų 2 tarsi... Yra apie tą Vilnių. Slūksta, bet kita vertus, manęs vis ateina, turbūt reikia tavęs kažkokios žinios, kad kažkas vėl rašo apie Vilnių, dar kažkas bus, tai nežinau, kitą met matysim tą naują pokytį ir žiūrėsim, kaip ten bus, bet šiemet... Jo, Pocevičius su savo enciklopedija nuneša viską. Taip, bet jeigu žiūrėtume pagal tą patį balsavimą, aš dabar žiūriu, 29% balsų atiteko Kulikausko knygai Lietuvių kodas. Iš tikrųjų, tai buvo aiškus favoritas šioje kategorijoje. Ir iš tikrųjų, tai galbūt atliepia ir šiokias tokias šių metų tendencijas, nes kiek teko kalbėti su pačiomis leidyklomis ir su pačiais knyginų tinklų atstovais, jie kalbėjo, kad šiais metais labai populiarios knygos, kurios apibrėžia Lietuvos šimtmetį. Tai galbūt šita knyga irgi iš tikrųjų pataikė į tą šimtmečio temą. Nes ir be to, man atrodo, labai įdomi šita knyga tuo, kad ji tarsi nubrėžia tas paralelės tarp to, kaip gyvename mes dabar ir kaip gyvename prieš 100 metų. Ir mes visi sakome, kad štai mes labai smarkiai pasikeitėme, Kulikausko knyga rodo netiek ir daug iš tikrųjų. Pasakysiu labai banaliai, nu žmogus iš principo apskritai nesikeičia. Kaip ten, paskaitykim antikos dramas, Elksenos modeliai yra parašyti seniausi. Taip, iš tikrųjų, čia turbūt rodo irgi tą šimtmečio kryptį, bet aš noriu dar atkreipti į dvi knygas, kurios ką tik pasirodė ir jos prašoko 15 min metų knygos rinkimus. Ir aš labai džiaugiuosi, kad tos knygos pasirodo lietuviškai, nes jos buvo rengtos užsieniniai auditorijai. Tai 2017 metais Lietuva buvo Leipcigo knygų mugės viešinė ir tai knygų mugiai buvo parengtas irgi toks didžiulis 25 esė arba kaip sudarytai, jūs sako, mažųjų pasakojimų rinkinys, kuris taip ir vadinasi pasakojimas tęsiasi modernizacijos traukinyje Lietuvos šimtmetis. Tai čia yra menotrininkės Giedrės Jankevičiūtės ir istoriko Nerijaus Šepečio parengtas straipsnių rinkinys, kur irgi svarsto tą šimtmetį ir kaip Lietuva modernėjo. Tai čia jeigu kas dar nori pačiup šimtmečio knygą, tai šitą tikrai rekomenduoju. Ir man atrodo, greta jos būtina turėti kitą knygą, kurią ir aš pati rašiau tekstą ir man buvo labai smagu jį rašyti. Tai ką tik Baltos lankos išleido Londono knygų mugiai istorikų Marijos Dremaitės, Norberto Černiausko ir Tomo Vaisetos parengtą rinkinį įsivaizduoti Lietuvą 100 metų 100 vizijų. Tai mes turėjom kalbėti apie tas vizijas, kurios tarsi neįsigyvendino Lietuvoje, bet kurios lieka galioti, net jeigu 100 metų ir praėjo. Tai va čia yra tokios šimtmečio knygos,
kurios, ačiū Dievui, neįpaminklina nieko, neįpaminklina mūsų istorijos, kur kaip tik pakrutina ir kažkaip yra tas istorijos reflektavimas ir permastymas mūsų, man atrodo, pačių protingiausių, nes ne patosiškų ir nedidingų, o analitinių būdų. Va, kaip aš kalbėjai pasakiau. Bija, dar viena knyga, kuri irgi, man atrodo, galbūt kažkiek susišaukė su tuo žvilgsniu iš šono į mūsų pačius, tai yra kiek kitoje kategorijoje, nes tai yra verstinė knyga, tai yra Akermano Labai blogai arba liuks. Tikrai taip. Deja, jinai nepakliuvo iš tuos penketokus, skaitytojai neprabalsavo pakankamai aktyviai už ją. Jie gal dar per daug jos nežino, nes galbūt ne per seniausiai pasirodė. Taip, taip, pasirodė visai neseniai, tačiau man atrodo irgi tas kūrinys yra reikšmingas tuo, kad tai yra atvažiuoja žmogus iš užsienio ir jisai žiūri į mus iš šono. Ir jisai bando suprasti, kas mes esame tokie, ir jis bando atrasti mūsų stipriasias ir silpnasias pusės. Ir po to pasirodo, kad tam tikros stipriosios pusės, kurias mes galvojam, kad yra stipriosios pusės, iš šono atrodo visai ne taip. O galbūt tai, kuo mes save menkiname, iš tikrųjų žmonėms iš šono atrodo visiškai kitaip. Ir man atrodo, tas žvilgsnis iš šono yra labai reikalingas, iš tikrųjų, tai savirefleksijai būtent šiuo metu. Jis yra būtinas, aš tiesiog žvegiau skaitydama šitą knygą, dėl to, kad žinai, kaip sakoma, tam, kad mes pažintume save, mums reikia kito žvilgsnio. Tai čia yra visiškai šita situacija ir mes iš tikrųjų užsizulinę, mes nuolat bandom desovietizuoti daugybę dalykų. Ir Feliksas Akermanas parodo, kad būtent ne ta mūsų įsivaizduojama desovietizacija iš tikrųjų yra tolesnė sovietizacijos nulemtų žodžių elgsenos modelio kažkokių schemų tiesinys. Tai yra daugybė dalykų, kur aš skaičiau ir taip man pačiai buvo keista, nes atrodo, o geras, mes tikrai taip darom, tu net nereflektuoji tam tikrų dalykų, tai taip. Aš kažkaip, žinai, tikrai pagalvojau, kad reiktų daugiau tokių knygų, nes jos tikrai, tikrai budina mus taip, parodo, kaip ir kas yra, ir šita knyga tikrai puikiai. Ir beje, labai yra tikrai daug juokingų momentų, iš tikrųjų, apie vairavimą, pavyzdžiui, teisų laikymą, tai man atrodo. Ir tada mes matom visas kerčių į mūsų visuomenės. Taip. Gerai, pakalbėjomės apie lietuvių knygas ir galbūt jau laikas būtų persiristi į tokią antrą pusę apie verstinės knygas. Kokios yra verstinių knygų tendencijos? Man atrodo, viena iš iškiausių yra negrožinės literatūros bumas, kuris yra visame pasaulyje, tačiau dabar jau pamažu atsirito ir į Lietuvą. Ir man atrodo, galbūt per drąsų būtų tai pasakyti, tačiau man atrodo, kad knyga Sapiens padarė labai didelį įtaką tam, ar ne? Absoliučiai. Nes jie užlisa prieš kelis metus ir Lietuvoje iki šiol yra perkamiausių topose ir tai atrodo, kad leidyklos, sekdamo šitą, galima būtų pasakyti, mada dabar irgi stengiasi surasti kažką tokio, kas būtų mokslinė literatūra, tačiau paaiškinta labai paprastu žodžiu tokiu ir tarsi suteikinti iliuziją žmogui, kad jisai štai perskaitys knygą ir supras, kaip vystosi žmonija, kaip vyko evoliucija. Kažką gal ir supras, nebūtinai iliuziškai, bet iš tikrųjų, nes žiūrėkime, Harari pradėjo versti kitos knygos, ar ne, ir jos dabar kažkaip labai laiko tą nedokumentikos kryptį. Ir, pavyzdžiui, aš labai džiaugiuosi, kad Baltos lankos išleido Elizabeth Colbert šeštasis išnykimas ne vien gamtos istorija, kur yra puikiai parašyta knyga. Ir aš galvodama kažkodėl apie šitą knygą, galvoju ir apie mūsų lauką, ko trūktų, ar ne, kad vat irgi trūktų taip specialistų papasakotų gerai parašytų knygų. Išduosiu paslaptį, tikiuosi, Marius Brokas nesupyks, kad vakar mes kažkaip juokaudami pagalvojom, kad tokią knygą panašią galėtų parašyti Urtė Neniškytė, kuri puikiai, aiškiai ir skaidriai šneka apie labai sudėtingus dalykus vykstančius mūsų smegenyse, mūsų galvoj. Tai iš tikrųjų čia reikia mokėti, nes yra ta bėda, kad specialistai labai daug žino, bet jie nemoka paprastai, skaidriai ir aiškiai iškomunikuoti. Elizabeth Colbert rašo labai sudėtingus dalykus. Bet rašo skaidriai, aiškiai, tu skaitai ir tu tikrai, kaip tu sakai, jauties laimingas, kad tu iliuziškai viską supranti. Na ir Harario, matome, kad Harario banga neslūksta ir pirmoje vietoje pagal skaitytojų bent jau balsavimą yra būtent jo antroji knyga. Kitais metais pasirodo ir trečioji ir galima netgi dabar jau prognozuoti, kad tai bus vienas iš bestsellerių kitais metais. Manau, be klausimo. Tačiau dar viena knyga, kuri irgi, man atrodo, tam tikras tendencijas apibrėžia, tai yra Paslaptingas medžių gyvenimas, ar ne? Nes tai yra knyga, kurioje pasakojama apie žmogaus santykį su gamta. Ir man atrodo, kad dabar tas klausimas irgi labai yra aktualus, nes permastume, kaip mes gyvename šitoje erdvėje ir kaip mes bendraujame ne tik tarpusavyje, tačiau kaip mes ir žiūrime į aplinkinį pasaulį. Ir šita knyga būtent ir rodo mums mišką. Galbūt, man atrodo, kartais netgi šiek tiek taip, na, nedrįšiu pasakyti galbūt vaikiškai, tačiau galbūt ir kažkiek naiviai tą santykį mūsų parodo su gamta, nes, na, galbūt per daug idealizuojamas tas gamtos pasaulis. Tai ką norėjau replikuoti, kad taip, tai yra viena vertus aktualu, bet kita vertus ir madinga. Taip. Tai čia šita knyga suveda tuos du dalykus į vieną, ką mes dabar gyvenam ir kaip gyvenam. Ir
kaip čia kas turi būti. Na ir dar viena knyga, dėl kurios aš labai norėčiau pasidžiaugti, tai yra Gombrovičiaus Lenkiški prisiminimai. Irgi, ką galėtum pasakyti apie šią knygą? Ji buvo iš tikrųjų vienas smagiausių pernai metų kalėdinio laiko arba mano skaitinių. Iš tikrųjų, Gombrovičius arba Gombris, kaip jį mėgsta daug kas vadinti, puikiai pasakoja. Ir, žinai, aš pasakysiu labai asmeniškai. Aš daug laiko praleidžiu Varšuvoje ir ten, ką Gombris rašo apie Lenkus ir apie Varšuvą, tie dalykai galioja ir 2018 metais. Tai yra tam tikros charakteristikos, kurios yra amžinos, yra apie žmonių elgesį. Šiaip labai džiaugiuosi, kad mes kažkaip tarsi susigražinam Gombrovičių, nes buvo laikas gal prieš kokių 10 metų, kai jį leido Baltos Lankos, bet man atrodo tikrai nebuvo tokio didelio pirkimo, koks buvo būtent su Lenkiškais prisiminimais. Baltos Lankos, man atrodo, leido jo romanus, iš tikrųjų. Romanus, taip, tai čia, nežinau, vat, beje, būtų įdomu sužinoti, ar tie žmonės, kurie labai mėgsta Gombrovičiaus romanus, ar jiems patiko Lenkiški prisiminimai. Nes aš žinau kitą versiją, kurie skaitė Lenkiškus prisiminimus, bet dejavo, kad negali skaityti romanų, nes ten per daug chaosos ir neaišku. Taip, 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 man atrodo, kad čia yra dvi kategorijos, nes yra žmonių, pavyzdžiui, kuriems Gombrovičiaus dienoraščiai, beje, yra išleisti labai seniai ir dabar yra kolekcinė retenybė Lietuvoje, kuriems yra viena iš geriausių knygų išleistų Lietuvoje bet kada per visus laikus. Taip. Na ir kiek žinau, kad yra tokių minčių galbūt svarstama perleisti tos dienoraščius, tačiau be abejo žiūrėsim, nes neseniai pasirodė ir Gombrovičiaus filosofinė tokia knygelė, nedidelės apimties, bet labai didelio tokio vidinio tūrio. Jo, bet dienoraščiai yra labai specifinis dalykas, čia man atrodo Sigitas Parulskis ne kartą pabrėžia, kad jisai daug ko mokosi iš Gombrovičiaus ir ištisai skaito tuos, tai ten iš esmės yra literatūros cechų ir laukui skirtas tekstas ir įdomu, kiek būtų tie tekstai įdomus kitiems žmonėms. Bet dienoraščiai yra toks labai įdomus dalykas, kur dažniausiai žmonės juos labai skaito, nes nu, tikrai visiems įdomu, kaip ten tas žmogus gyvena. Tai va čia iš karto pareklamuosiu, kad ką tik išleido Astridos Lindgren karo dienoraščius, kur irgi tikiuosi, kad kitais metais mes galėsim irgi apie tą knygą šnekėti ir puikuosis, kuriame nors sąraše. Beje, man grįžtant prie to paties Gombrovičiaus, man, pavyzdžiui, kuo man patiko šita knyga, kad jis rašo labai atvirai, jis tiesiog pjauna taip aštriai, kad aš tai mėginu įsivaizduoti, jeigu lietuvis kažkoks parašytų apie mus tokį patį, nes jis užšiuopia ir tos pačias bjauriasias, tų pačių lenkų bruožų pusės ir tą patį elgseną ir kultūrinio gyvenimo tam tikrus atributus, kurie, man atrodo, na, skaitant lenkus, man atrodo, neturėtų būti labai džiugu kartais. Tačiau kitas dalykas, kad iš tikrųjų, ką jis kalba apie lenkus, tai man atrodo labai daug kas galioja ir lietuviams. Oi, absoliučiai. Nes dabar prisiminiau Gombrovičiaus, atsiprašau pertraukiu tave, Gombrovičiaus, kur yra apie mokyklą ir švietimo sistemą, tai iš tikrųjų dabar streiko metu visi galėtų eiti su Gombrovičiaus citatom. Ir dar mažai replikuosiu tau, nes iš tikrųjų jisai labai aštriai pjauna ir neatsitiktinai turbūt yra, kad Varšuvos angliškose knygynuose tu su jokiu žiburiu nerasi Vitoldo Gombrovičiaus knygų. Tu rasi Česlovo Milošą, rasi Vislavą Šimborską, dabar aišku, to karčių, kurį laimėjo Bukerį. Ir kai paklausi, kodėl, ir jie kažką pradeda mygt, bet žodžiu, Gombrovičius, na, turbūt yra tas autorius, kurio jie nenori labai daug eksploatuoti užsienį, nes jisai labai kritiškai yra apie savo šalį, taip, sako. Taip, be abejo. Ir ypač kai išvyko, tai taip, kai žvilgsnis iš šono pasidarė, tai tapo dar aštresnis, galima būtų sakyti. Dabar galbūt pereikime prie verstinių grožinių knygų, nes verstinių grožinių knygų kategorija nebuvo tokia iškaus lyderio kaip kitose kategorijose. Ir galbūt yra kažkokios tendencijos, kurias irgi galėtum apibendrinti iš tų ilgojo sąrašo ir iš trumpojo sąrašo. Ar galima matyti kažkokias leidybos kryptis? Galima. Tai visų pirma, gal pradėsiu nuo tų tokių mažesnių tendencijų, kuriomis džiaugiuosi. Tai aišku, kad mes pagaliau turim Izraelio literatūros vertimų, ką čia liudija ponas Sofoklis, Manis. Sofoklis taip, Sofoklis, leidikla Sofoklis apsijėmė šitą misiją ir dabar, nežinau, mažiausiai dvi naujos knygos pasirodys Izraelio autorių. Ir pasirodė ką tik garsusis pernai Bukerį gavęs Grossmano užeina arklys kartą į barą. Tai čia šita labai smagi tendencija. Mane netikėtai labai nustebino Rojaus Jakobseno Neregimieji. Tai yra, na, pasakojamas apie Norvegijos žvejų gyvenimą 20 amžiaus pradžioj. Toks lietas ir ramus. Bet atrodo, kad ir lietuvių literatūroje netrūktų tokių tekstų, bet čia yra skirtumas, kad lietuviai, kažkaip man taip atrodo,
iškart pasigauna, žinai, toks vaizdinys rūpintojėlio, smutkelio, ašaros, graudulys kažkoks, o Jakobsenas išlaiko tokį visiškai skaidrų, švarų, be jokios dramos pasakojimą, nors ten tų gyvenimiškų dramų vyksta va ir vakė. Bet tiesiog man atrodo, kad ten žmonės, rodomi žmonės, kurie tam gamtos pasaulyje randa save ir jie dėl to per daug nesisielvartoja iš tikrųjų. Jie tiesiog gyvena sutapę absoliučiai su gamtos ritmu, nes žino, aha, užėjo audra. Tai bet po to vis tiek bus ramybė. Tai čia yra tas, ko mums, man atrodo, labai dabar trūksta. Ir aš norėčiau irgi šito vietu replikuoti. Man atrodo, kad irgi tai yra viena iš tendencijų, nes žmonės galbūt iš tikrųjų šio greičio ir šios nežinomybės laikais kartais pasilgsta tokių knygų, kurios dvelkia skaidrumu ir ramumu. Prisiminkime Sidhalerio prieš tai išleistą knygą, ar ne? Tarkim, taip. Tabakininkas man ne taip patiko, kaip pada praėjusi, bet ten irgi buvo būtent pasakojama apie tą ramų, tylų gyvenimą, kuris visgi turi prasmę. Taip, visas gyvenimas buvo absoliučiai puikiai knyga. Kita tendencija, aišku, akivaizdi ir aš jau man regis ir pavargau apie ją šnekėti, tai Elena Ferrante ir Karla Uwe Knausgora, tai iš tikrųjų tie du vardai, kurie buvo pastarosius penkerius metus visose anglakalbių bestsellerių sąrašuose. Ir šiemet yra puikus metai, ta prasme, kad pagaliau baigiama Neapolio tetralogija, pasirodo paskutiniai du romanai. Mes čia penketuke turim trečiąjį romaną, kuris, aišku, patiks tiem, kurie sekė Lenučios rašytojos karjerą. Ir aišku, aš labai džiaugiuosi, kad Karlas Uwe Knausgoras ir tas didžiulis ciklas, mano kova, yra pirmas tomas išleistas jau lietuviškai ir kaip matom, žmonės skaito. Skaito, bet ar skaito taip kaip vakaruose, nes ta pati Ferrante vakaruose sulaukė labai didžiulės reakcijos. Buvo aptariama, ar Lietuvoje, man atrodo, irgi kaip matome ir patenka ir į topus, ir perkamiausius sąrašus, tačiau per mažai. Nesipuikuoja, pavyzdžiui, pirmiausias vietose. Nesipuikuoja ir po pirmų dviejų, aš atsimenu, vertomų dar kažkaip net ir diskutavau su leidėjais, nes mano klausimas buvo paprastas, kodėl Ferrante nėra bestselleris Lietuvoje. Daug kas girdėjo tokių replikų, kaltina ją, kad yra iš serijos tie moteriški, bobiški, prastieji romanai, kad ten yra banalu ir lėkšta, galbūt skaitant pirmą tomą ten ar kokį kitą, ir jeigu tu neperskaitai to teksto, tu šiek tiek paskaitai, gali pasirodyti. Bet kai perskaitai visas keturias knygas, ir tu suvoki, ką Ferrante padaro, ir kad iš tikrųjų neatsitiktinai jinai slepia savo pavardę, nes jį visą save, mano manimu, iškloja šituose romanuose, ypač paskutiniai knygoje, kuriuo viskas pereina į dar vieną metaliteratūrinį lygmenį. Tai čia yra Ferrantės diskusijų tikrai pas mus per mažai, ir daug kas, bet nežinau, man labai įdomu, ar vyrai ją skaito, nes visi žiūri ją, kad, moteriška literatūra. Man atrodo, vyrai pasirinko Knausgardą iš tikrųjų, nes ta amžinoji priešprieša turbūt Knausgardas ir Ferrante, nes jie tarsi atstovauja panašų pasakojimo būdą, jeigu Ferrante irgi galima kaip tu skaip. Jie pasakoja žmogaus gyvenimą. Žmogaus gyvenimą, bet Knausgardas neria dar giliau. Jisai pasakoja apie save. Ferrante galbūt irgi pasakoja, tačiau visa tai yra kažkiek užšifruota. Taip, jinai užšifruoja, jinai slepia. Literatūrinė kalba. Knausgardas pasakoja apie save, išsinuogina absoliučiai. Ir man įdomu, beje, dėl Knausgardo galbūt ir pertraukiu, bet nukreipiau kalbą į Knausgardą, bet man atrodo, kad labai bus įdomus reiškinys, ar bus tęsima šita serija, nes aš kiek žinau, kad kitais metais turėtų išeiti dar viena dalis, tačiau šešios knygos, ar lietuviai bus, na, tokie kantrus, kad skaitytų visas tas šešias knygas. Nežinau, įdomu. Apie pirmą tomą tai aš esu girdėjusi iš savo bičiulių vyrų, kad daug kam patiko, nes ten Knausgoras rašo apie tą pamatinę tėvų ir sūnaus problemą, ar ne, kuri yra tokia esminė literatūroje, net ir lietuvių literatūroje, Sigito Parulskio eilėraščiai, Mindaugo Nastaravičiaus eilėraščiai. Tai mano kova yra iš tikrųjų pradėjusi tą tendenciją, kurią anglakalbiai vadina autofiction. Tai yra, tu skaitai knygą ir tu vis tiek suvoki, kad tu skaitai romaną, o ne autobiografiją. Bet sukūrimo iliuzija, kad tai yra taip, biografija. Ir čia yra, nežinau, aš Knausgorą buvau atradus nuo pačio pirmo lietuviško vertimo 2002 Kitas pasaulis. Ir nuo tada žinau, kad jis yra geras rašytojas. Ir kažkaip manęs absoliučiai nenustebino, kad jis ėmė pasakoti savo gyvenimą. Aišku, vienam interviu jis taip naiviai sakė, na, aš galvoju, papasakosiu tiesą, o pasirodo, matai, kiti giminės turi dar kitų tiesų. Ir ten ėjo ir teisminiai procesai, kad tėvo šeima jį padavė į teismą ir viską. Bet iš esmės geras literatūros skaitytojas, jeigu nori, ką nori žinoti apie šiuolaikinę pasaulio literatūrą, tai Knausgoras yra privalomas skaitinys, nes tai yra mada. Beje, šiaip labai įdomi tokia labai įdomi tendencija, kuri ir laikysenos tendencija, kurią pastebėjo irgi Ferrante, slepiasi už slapyvardžio, net neaišku, ar tai jis, ar tai ji iš tikrųjų. O Knausgardas atsiveria, jisai duoda interviu, jisai važinėja į visokiausias knygų pristatymus. Taip, labai atvirai. Taip, labai atvirai, tai tarkime, vienas Ferrante atsiveria ir nusprendė likti tokiame šešėlyje, Knausgardas atsiveria ir nusprendė išeiti į šviesą. Bet turinys, atmetus visus asmeniškumus, taip, yra
Čia irgi labai įdomu. Man atrodo, kad žmonės pavargo nuo to žaidimo visokiais laikais, nuo sumaišyto pasakojimo. Nes iš esmės, ką daro Ferranti ir Knausgoras, jie pakankamai chronologiškai pasakoja dalykus, nors pradžioje, aišku, duoda nuorodą, kad čia yra dabartis ir mes eisim į praeitį, bet žmonės pasiilgo tvarkingo, ryšlaus ir paprastai papasakoto paprastų žmonių gyvenimo. Tai reiškia, kad mes esam pavargę nuo viso triukšmo, chaoso, Facebook'o srautų ir visų kitų defragmentuojančių dalykų. Taip, tas postmodernistiniai žaidimai jau ne visiems yra tokie labai viliojantis. Tačiau turime ilgajame bent jau sąraše ir keletą knygų, kurios, tarkime, knyga Laukinis, ar ne, kuri tiesiog supina įvairiausius žanrus. Ten galima surasti visko, nuo detektyvo iki Bolanio stiliaus pasakojimų ir dar bet ko. Tai būtent ten, man atrodo, kad atsiskleidžia tas būtent žanrų supinimo žavesys. Tai visgi skaitytojai skaito dar ir tokias knygas. Tačiau, kaip minėjai, man atrodo, tas pasilgimas tikroviškos ir realistiškos ir literatūros yra vienas iš ryškiausių žanrų pastarųjų kelių metų. Ne tik Lietuvoje, be abejo. Na ir jeigu dar kalbėtume apie tendencijas, tai galbūt yra kažkokios teminės kryptis, kurias galima būtų pastebėti, nes jeigu prieš kelis metus labai buvo populiarėję distopiniai romanai, ar ne, tai buvo kaip atsakas į tokį vėlgi nesaugų pasaulį, paskui buvo išpopuliarėjusios knygos, kurias rašoma apie artimuosius rytus, tai vėlgi buvo atsiliepimas į pasaulinius įvykius, ar dabar kažkas yra tokio pastebima. Nes bent jau man, imant tematiškai, tokių kažkokių ryškesnių krypčių kaip ir nematyti. Tematiškai, matai, jeigu mes žiūrėtume į 15, net ir tą penketuką, tai visos knygos yra labai skirtingos. Čia beje, aš turiu savo džiaugsmą pasakyti dėl Virginijos Woolf tarp veiksmų. Aš esu, kartais man atrodo, kad esu vienintelė iš to romano fanė Lietuvoj, dovanojantį jį žmonėms ir skatinantį skaityti. Tai iš tikrųjų yra paskutinis Virginijos Woolf romanas. Ir tikrai antroje vietoje. Tai va, ir mane šiandien pamačius, aš tiesiog pradėjau džiaugtis, nuostabu, tai jis yra antroje vietoje. Ir šitas tekstas, beje, jį Virginia Woolf rašė jau antro pasaulinio karo pačioje pradžioje, ir tai nepaslaptis, kad po šio teksto jį nusižudė. Bet šitas tekstas labai kažkaip įdomiai susipina su mūsų laikais, nes yra ta pati kažkokia vulkano nuojauta, ką beje puikiai yra prašius dar kol kas nepakliuvusi mūsų sąrašus ir ką tik pasirodžius škotų rašytojo Ali Smith romane Ruduo, kuris yra laikomas ar ne pirmoji post-Brexito tekstu. Tai čia yra kažkokių tokių klasika, kuri galioja visiems laikams. O visi kiti, žiūrėk, turim bet ir istorinių romanų. Lovecraftą turim irgi. Dar vienas taip. Klasikos kūrinys, kuris penketukė. Turime taip. Du realiai klasikos kūrinius. Taip, tai, žinai, dar ką norėjau paminėti. Labai džiaugiuosi, kad atsirado Malaizijos literatūra. Tant Van Gogo Vakaro miglų sodas tekstas apie tuometinę Malają antro pasaulinio karo metais, kur iš tikrųjų, kaip pagalvojame, mes taip centristiškai, ar ne, esam nusiteikę europietiškai, kad tik tai mes čia nukentėjom per antrą pasaulinį karą. Ir tas tekstas labai taip pavalo sąmonę. Šiaip galbūt viena iš tokių tendencijų, nes aš irgi pastebėjau, kad vis leidžiama vis daugiau literatūros, kurioje kalbama apie, tarkime, Japoniją, apie tolimuosius rytus, artimuosius rytus. Visgi... Mes turim, žiūrėk, Didžiosios laimės ministerija Arundhati Roy irgi. Taip, apie Indieną ilgai laukta knyga, man atrodo, daugelis laukia, tačiau atsiliepimai tokie nevienaprasmiški. Man atrodo, daug kas išvargo tą knygą. Mes puikiai atsimeni, išnekėjom, kad ją labai sunku skaityti. Reikia žmonėms iškart įspėt, kad jūs vargsit skaitydami šitą knygą. Na ir Brodekas kol kas laimėjo pirmą vietą, tačiau be abejo, kaip jau ir minėjau, kad komisija spręs vėliau, kuri knyga iš tikrųjų yra verčiausia iš tų visų. Dar aš norėjau atkreipti dėmesį į leidybos tendenciją. Tu jau užsiminėjai apie tai, kad Sofoklis leidžia daug Izraelio literatūros ir man atrodo, kad galima prisiminti, kad ta pati rašytojų sąjungos leidykla pastaruoju metu leidžia daug prancūziškos literatūros. Tai tarsi atranda savo nišas kažkokios leidyklos. Taip, ir prancūziškos ir beje labai apsidžiaugiau pamačiusi, kad New York Times'o kritikai išrinko 10 geriausių knygų ir tarp jų yra Leilos Slimani lopšinės vertimas, kuris pasirodė daugiau negu pusmečių vėliau, negu mes turėjom lietuvišką. Tai čia aš tiesiog ploju rašytojų sąjungai. Bet tai tiksliau, leidyklai, taip, kad mes tiesiog Leilos Slimani turim išsivertę į lietuvių kalbą anksčiau, negu ją turi anglakalbis pasaulis. Labai tikiuosi, kad jie pradėjo leisti Le Carré ir man tikrai labai norėtųsi, kad Le Carré, kurią anksčiau leido, nežinau, kas Obolio leidykla, yra ten keletas tokių... Buvo dvi knygos išleistas, viena Žaltvykslė, kita Obolio. Tai vat, labai norisi, kad Le Carré ir tą šnipų romaną perimtų gera leidykla ir kad toliau tęstų, nes šnipų palikimas yra tikrai puikus tekstas. Labai tikiuosi, kad jie tęs Ali Smith.
Tai yra šita tendencija. Ir dar pažiūrėkime, Alma Litera visai nemažai leidžia ispanakalbės literatūros. Taip, ir aš norėjau būtent atkreipti dėmesį į šitą dalyką, nes Alma Litera prieš kelis metus į tą rimtąją literatūrą kreipė dėmesio netiek ir daug, ar ne? Taip. Pastaraisiais metais mes matome kiekvienais metais išleidžiamo bent 2-3 tikrai labai geri romanai, kurie patenka į įvairiausius geriausias verstinės literatūros sąrašus. Tai galima sakyti, kad rimtoje literatūra Lietuvoje leidžiama pakankamai daug ir visos leidyklos mėgina atkreipti dėmesį į ją. Ne visos, bet didžioji dalis iš tų. Ir dar, žiūrėk, prisiminiau Sofoklis ir Samantha Schweblin prie rašumo laisvę argentiniečių rašytoje, ar ne, kur irgi jie, Sofoklis bando dabar išėjo dar kitą knygą, taip greit nepasakysiu pavardės, irgi jie kažkaip koncentruojasi į Lotynų Amerikos irgi prozą, kuri mums, na, tikrai menkai pažįstama. Ir jie orientuojasi, kas labai keista, į trumpąją prozą. Nes tai, ką mes praradome ugnyje, turbūt apie šitą knygą turėjome minėti, tai yra siaubo apsakymai. Tai ko trūksta? Ko trūksta, ko trūksta. Siaubo literatūra iš viso toks žanras, kuris pas mus beveik nespindimas. Ir dar tai yra apsakymai. Ir dar tai yra autoriai iš Argentinos. Tai man atrodo, kad čia tokie trys faktoriai, kurie bet kurią leidyklą pasakytų, na gerai, šito nebandom, bet Sofoklis pabandė. Ir tikiuosi, kad pavyks. Aš labai laikau, čiurikas, kad pavyks. Nes ir praeitais metais irgi atsimenu, kai kalbėjau viename iš aptarimų, tai buvo vienas iš tokių, kai paklausė, ko man trūksta, tai aš sakiau, kad Lotynų Amerikos literatūros, kuri šiuo metu yra labai gyvybinga ir labai įdomi, ir jos trūksta. Ir tačiau matome, kad visgi išleidžiama tas paslaukinis, ta pati plažas, tavo paminėtos knygos. Taigi... Ir Javier Marijos, daugiau Javier Marijos, Javier Marijos kuris dabar vienas iš tų tokių tikrai labai garsių vardų pasaulyje. Tai turbūt pagrindinius dalykus, pagrindinės tendencijas ir aptarėme ir galbūt tiesiog pabaigai norėjau paklausti to, ko trūksta tau iš tikrųjų iš mūsų leidybos. Na, konkretus pavadinimai, tai čia man atrodo galėtume kokį pusvalandį vardinti, tačiau jeigu galima būtų apibrėžti taip kažkiek plačiau. Iš tikrųjų turbūt aš norėčiau dar daugiau šio laikinės prancūzų literatūros vertimų ir daugiau, kad ir to paties Patrick Modiano, kurį perleido Alma Litera. Iš lietuvių aš tikrai norėčiau, kad pagaliau pradėtų normaliai funkcionuoti negrožinės literatūros laukas. Ir mano mintis yra ta, kad turbūt reikia stiprinti ir žurnalistikos mokyklą, nes žiūrėk, visos knygos, kurios yra New York Times bestselleriai non-fiction, gauna Pulitzerio premijas, tai tas knygas rašo New York Times arba New Yorkerio žurnalistai. Tai reiškia, čia turi dirbti ne tik leidyklos, ne tik rašytojai, bet ir, nežinau, tie žmonės, kas moko žurnalistus. Apskritai kartais atrodo, kad gera pasakojimo mokykla arba kaip sklandžiai papasakot, praverstų visiems, pradedant, aišku, politikais, kurie kartais tikrai labai nesklandžiai kalba. Tai aš norėčiau, kad atsirastų va, šita non-fiction apie sudėtingus dalykus, galiausiai atkreipkim dėmesį, ko man visada trūksta, tai yra gerų biografijų apie žinomus mūsų žmonės. Parašytų pagauliai, patraukliai, nelabai sudėtingai moksliškai, bet aišku atlikus to žmogaus gyvenimo tyrimą. Nes dabar mes turim tarsi tendenciją, dvi knygos yra, ar ne, Aurimas Švedas kalbina Ireną Veisaitę, Helen Hinsey kalbina Tomą Venslovą, tai yra na, tokios dialoginės knygos. Bet to tokio klasikinio biografinio naratyvo, koks, nežinau, ten pilna ir New York Times topuose, tai mes vis dar neturim. Taip, tai aš jo vis laukiu, kaip ir detektyvo, kaip ir siaubo romanų, kaip ir apskritai gero patrauklaus pasakojimo, pavyzdžiui, kas man labai būtų įdomu apie Art Deco epochą Lietuvoje, apie tarpukarį, aš čia nesitikiu, kad kažkas sukurs naują Hercule Poirot, bet iš tikrųjų, kiek ten yra istorijų, ten užtenka, nežinau, archyvę susirasti kokį tarpukario seną laikraštį, paskaityti ten kokias trumpas žinėles ar ten kvietimą į pasimatymą ir jau galima vynioti istoriją. Bet tam, aišku, reikia pasiruošimo ir tyrimų. Beje, kiek teko girdėti, viena leidykla ketina kitais metais pradėti naują seriją non-fiction knygų, tai kurios bus skirtos architektūrai. Va. Man atrodo, irgi bus sulauks pakankamo pasisekimo. Na, apibendrinant, man atrodo, galima pastebėti ir dar tokį dalyką labai... Dažnai yra kalbama, kad pas mus literatūros leidžiama per mažai, kad jos leidžiama prastos, tačiau mes prieš šitą pokalbį irgi aptarėme, kad tiesiog neįmanoma suspėti perskaityti visos geros literatūros, kuri yra išleidžiama. Tai vadinasi, su Lietuvos leidyba iš tikrųjų mes galime kalbėti, ko trūksta, ko pagidautume, tačiau iš tikrųjų viskas yra visai neblogai, ar ne? Viskas yra tikrai neblogai ir pagaliau žiūrėk, kokia sinchronizacija jau vyksta su pasauliu. Jeigu seniau tas knygas, kur ten laimėdavo Bukerius ar Nobelius, reikėdavo laukti, nežinau, labai ilgai, tai dabar iš tikrųjų viskas greitai yra verčiama ir jau tikrai nebeturim čia verkti, kad kažko
neturim, štai išėjo Ali Smith, ar ne, kuri buvo Bukerio pernai sąraše, pernai Bukerio laimėtojas yra Grossmanas. Taip kad viskas yra, bet aišku, vis tiek man tas klausimas retorinis lieka, kodėl tam tikrai pasauliniai bestselleriai pas mus nėra bestselleriais. Tai aš nuolat prie jo grįžtu, galvodama apie tam tikras knygas, bet aišku, sinchronas su pasauliu yra labai neblogas. Na, čia sociologija galbūt galėtų daugiau atsakyti. Taip. Na ir turbūt tiek šį kartą pokalbio apie knygas. Dėkui Jūratė Češkutė, atvykusi į mūsų studiją. Na, o aš dar tik tai priminsiu, kad šis pokalbis buvo dėl to, kad 15 min jau antrus metus renka geriausias metų knygas. Ir šiandien paskelbime būtent 4 penketukus, ir tai yra skaitytojų atrinktos knygos, iš kurių kitą savaitę, kitą penktadienį mes paskelbsime ekspertų sudarytas geriausias knygas. Tai bus 4 knygos, 4 kategorijose, na ir tikrai, man atrodo, tai bus kūriniai, kuriuos verta atkreipti dėmesio. Taigi, sudie ir gero skaitimo.